Labas rytas, sveikiname jūs atėjusias į sporto salę. Arba kai kurie esate namuose, kuriems privalote laikytis izoliacijos karantino. Kągi mes darysime? Ogi rytinę mankštą online. Turbūt per Lietuvos televiziją matėte, senelis Šaltis taip pat karantinuojasi, veda visus susitikimus su vaikučiais iš namų, karantino sąlygoms, izoliuojamės tai ir mes pabandysime sportuoti ir judėti šitaip kartu. Pirmas pratimas, ką mes darysime, tai yra bėgimo pratimai. Bėgimo pratimai mūsų patiems mažiausiams darželio vaikams. Bėgame visi ratu į vieną pusę. Bėgame ratu, didžiąją sporto salę. Ratu, bėgam. Bėgam ratu į vieną pusę. Stop! Bėgam visi į kitą pusę. Atsargiai, kad mes susitrenktumėt vienas į kitą. Bėgam ratu dar kartą. O dabar tarsi lėktuvai skrendame rankos ištemptas į šalis. Jūsų rankos tai ne rankos, o lėktuvo didžiuliai sparnai. Skrendame per didžiausius debesis. Jūs lėktuvai skrendate šaunuoliai, skrendame ratu. Ir svarbiausia, žiūrėkite, kad neįvyktų avarijų. Pamojokiam laikučiam, kad stengtus rankytės dabar šitaip, tarsi lėktuvai. Skrendame. Ištempiam rankas plačiau. Į kitą pusę. Skrendame rankos plačiai iš šalis. Pabandėme bėgti ratu, bėgame dideliu salės ratu, o dabar bėgame į kitą pusę. Lygiai tas pats. Šaunuoliai, gerai stengiatės, bėgame į vieną pusę, visi kartu greičiau, nepasiduodame. Įsivaizduojate, kad plaukiate per jūrą ir jūs rankomis mojuojate į šalis, plaukiate per jūrą, rankos plačiai, mojame. Ir šitai ratu aplink salę arba namuose. Mojam, rankų nenuleidžiame žemyn, aukštyn, rankas aukštyn. Įsivaizduokite, kad plaukiate per vandenis. Plaukite kartu su nykštuku. Plaukiame per vandenis. Plaukiame, mojuojam. Plaukiam per vandenis. Ratu plaukiame. Plaukiame, gerai, šaunuoliai, visi esam, plojam, dabar pabandykime šonu, statomu žingsniu šonu paskui mane, judame, labai gerai, op, šonu judame, rankos pakeltos, aukštai, o šitai, dabar kitą pusę, gerai, vėl paplojame vaikučiai, šonuoliai, Vienas, du, trys,
Kiti balansiniai pratimai, kuriuos gali pravesti ir auklėtojas. Svarbiausia, kad jūs prižiūrėtų didesnėje, kai jūs šitai darote. Ateikit čia, čia, iš vienos pusės. Ateikit čia, eisim tenai. Ateikit čia. Ateikit čia, ateikit čia. Traukinukus stojam, ne, už nugaros, už nugaros. Gražiai visi nustojam traukinukus. Vienas traukinukas. Vaikučiai būtų saugus. Nuolės kitas. Vaikučiai būtų saugus. Dabar pasaugysime pratimą. Duosime kopuliuką. Taip. Ateik prie manai. Lipam ant suoliuko. Ir laikyk kamuoliuką. Rankos ištiestos pirmyn, pirmyn. Einam pirmyn. Op, op, op. Va. Taip. Taip. Ir dabar Evanui. Dabar turi. Nuolis. Dabar kitas pratimas, ką turėtų padaryti, kad kamuoliuką pašitaip į galo dėti kamuolį. Ne, vienas, vienas iš naujo, ateikimas. Jis lauk čia. Lauk čia. O tu dabar įdėti kamuoliuką. Ir nuneš draugui. O tu tenai lauki. Iki galo, iki galo. Dabar turi dengti. Imk kamuoliuką. Ir dabar dengti nuo čia link ten.